O dabar apie didžiausią mūsų priešą – aterosklerozę, dar vadinamą tyliuoju žudiku. Ligos pradžia nebili. Daugelis nieko nejaučia ir apie ligą neretai sužino tik išsivysčius komplikacijoms – smegenų insultui, širdies infarktui, kai dėl susiaurėjusių kraujagyslių sutrinka kraujotaka. Ji gali sutrikti ir minėtuose, ir visose kitose organuose. Lietuvoje dėl širdies kraujagyslių ligų ištinka daugiau nei pusė mirčių. Tai vienas blogiausių rodiklių Europoje. Išvengti jos padėtų sveiko žmogaus formulė. Prisiminkime ją. Sveiko žmogaus kodas 0351-40530. 0. Nerūkyk, atsikratyk antsvorio. Kasdien 3. 3 km pėsčiomis arba 30 minučių vidutinio intensyvumo fizinis darbas. 5. 5 porcijos daržovių ir vaisių. 140. Kraujospūdis mažesnis kaip 140 mm gyvsidabrio sultelio. 5. Cholesterolio kiekis kraujuje mažesnis kaip 5 mmol litre. 3. Mažo tankio lipoproteinų cholesterolis mažesnis kaip 3 mmol litre. 0. Nėra antsvorio ir cukrinio diabeto. Šiai grėsmingai lygai buvo skirtas Baltijos šalių aterosklerozės kongresas. Draugija įkurta 1997 metais, nes pastebėta, kad širdies ir kraujagyslių lygų atžvilgių Baltijos šalyse susiklostė labai nepalanki situacija. Mirštamumas nuo širdies ir kraujagyslių lygų buvo vienas didžiausių Europoje. Jo pirmojo susitikimo metu buvo priimtas kreipimasis į visų trijų šalių vyriausybės. Kongresai vyksta kas 3 metai, paėliui vis kitoje Baltijos šalių sostinėje. Šiais metais Vilniuje. Jame dalyvavo garbingi svečiai iš užsienio. Pagerbė prezidentas Valdas Adamkus. Pranešimų klausėsi gausus būrys šalies medikų. Kongresui vadovavo profesorius Aleksandras Lausevičius. Pakalbinome jį jau pasibaigus kongresui. Darbo vietoje Vilniaus universiteto ligoninėje Santariškių klinikoje. Mes jau žiūrovus anonsą laidos šiek tiek išgazinom. Pacitavė jūsų žodžius, kad situacija tragiška, analizuojant sergamumą širdies ir kraujagyslių ligomis. Todėl, kad jums kiekvienas ligonis ir kiekviena mirtis be abejo yra tragedija kiekviena mums. Betgi mes jau matom, kad vis dėlto iš tos tragiškos situacijos mes jau liktai kylam. Na, iš tiesų, aš galvoju, kad aterosklerozės sąlygojamos lygos, tai mes dažniausiai tai būna tai vadinama išeminė liga arba koronarinė širdies liga, kuri pasireiškia arba infarktais, arba krūtinės skausmais, krūtinės anginom, stenokardijom. Tai yra smegenų kraujagyslių liga, kuri gali pasireikšti insultais arba praeinančiais smegenų kraujotokos sutrikimais. Tai yra visų arterijų, galūnių, pavyzdžiui, kojų lygos, kurios irgi invalidumą sukelia. Visos jos yra sąlygojamos tos pačios aterosklerozės, kurios vystymosi principai tie patys. Ir šių lygų epidemija, kuri jau tęsiasi turbūt keliasdešimt metų, na, ji yra tikrai labai didelė našta ir žmonėms, ir valstybei. Ir jeigu nesirūpint šitais ligoniais ir nesirūpint žmonėmis, kurie gali susirgti aterosklerozės ligomis, tai be abejonės visuomeniai sunku, kad tikėtis būti Europos Sąjungos kokia tai lyderė arba bent viena iš partnerių. Lietuvoje situacija iš ties buvo visą laiką gana tragiška. Labai daug laiko ir energijos teko aukoti, reiškia, kad atsirastų valstybinė programa remiama iš privalomo sveikatos draudimo fondo. Tai yra didelės rizikos širdies ir kraujagyslių ligų rizikos asmenų išaiškinimo programa, kuomet asmenim, kurie yra būtent darbingo amžiaus, tai ne per daug jauni ir ne tie, kurie yra jau seniorai, kurie jau gydosi ir taip gydymo įstaigosi dėl vienos ar kitos priežasties, bet tie vidutinio amžiaus ir vyresnio vidutinio amžiaus žmonės, kurie iš tiesų daug dirba, neturi laiko apsilankymam dažniem pas gydytojus, ši programa gali pasitarnauti, kad vieną kartą įsiaiškinti savo širdies kraujagyslių ligų riziką. Ir jeigu ta rizika padidėjusi, imtis labai rimtų priemonių. Šią programą vykdo daugiausia šeimos gydytojai. Ir galim pasidžiaugti, kad iš daugiau negu 400 funkcionuojančių įstaigų arba centrų pirminės sveikatos priežiūros, kur dirba šeimos arba bendrosios praktikos gydytojai, daugiau negu 380 dalyvauja šitoj programoj, taigi per visą Lietuvą. Taigi galimybė pasitikrinti yra ir visi, kurie tikrai tokį susirūpinimą turi, vertėtų kreiptis į savo šeimos centrus ir pasiaiškinti, ar yra ta galimybė atlikti tyrimus, jeigu to nėra, tai gal šalia yra. Ir pasidaryti, nes valstybė iš tiesų siūlo puikų paketą,
parengta mūsų, reiškia, specialistų, kurie esame be abejo susipažinę su tokiam analogiškom programom vykstančiam vakaruose. Ir šeimos gydytojas, atradęs pirmuosius požymius aterosklerozijai būdingų dalykų, tai yra kraujospūdžio problemas, kraujo riebalų padidėjimą, gliukozės padidėjimą, tai yra prediabeto tokia problema. Ir be abejo atlikęs kai kurios matavimus ir kūno masės, ir ūgio elektrokardiogramą, jis gali jau paklausinėjęs, jūs gali susidaryti įspūdį, ar jūs turite tą riziką tokią nedidelę, vidutinę, kuomet pakaktų vien tik tai savo gyvenimo būdą keisti, ar jūs turite jau didelę riziką? Pacientams, kuriems yra nustatyti keli rizikos veiksniai, galima juos priskirti dideliai širdies ir kraujagyslių ligų rizikai. Tokių pacientų riziką galima individualizuoti, nustatyti kiekvieno žmogaus riziką individualiai. Tokiems tyrimams jie paprastai yra siunčiami pas mus į kardiologijos kliniką. Tuo tikslu mes turime galimybę ištirti kraujagyslių funkcinius tyrimus, taip pat turime galimybę atlikti ir kraujagyslių struktūrinius tyrimus. Kraujagyslių struktūriniai tyrimai atliekami ultragarsinio tyrimo pagalba. Specialiais metodais mes galime nustatyti kraujagyslės funkciją. Ar kraujagyslė yra standi, ar kraujagyslė sugeba išsiplėsti ir atsipalaiduoti. Taip pat galima nustatyti, ar kraujagyslė yra jau ateroskleroziniai pakitimai. Tiek nuo didelių ateroskleroznių pakitimų, tiek iki minimalių ateroskleroznių pakitimų, kaip vidinio kraujagyslės sluoksnio išmatavimas, kuris ir yra būtent pirmasis aterosklerozės pažeidimo simptomas. Aš atkreipčiau dėmesį į dvi didžiulės bėdas, kurios Lietuvoje yra. Tai yra aukšto kraujospūdžio liga, hipertenzija, kuri, nežiūrint visų vaistų, kurie mums prieinami, vis tik dar sunkiai yra kontroliuojama. Statistiniais duomenim tai nesiekia net 10%, kuomet mes gydomės ir pasiekėm efektą. Mūsų duomenim jau šeimos gydytojų atliktais tyrimais, pastebėjimais, būtent šitoj darbingo amžiaus žmonių grupiai, ne vyresnių ir ne jaunesnio darbingo ir, reiškia, tokio brandaus amžiaus grupiai, tai yra apie 30%, kuriem jau pasiseka trečdalį. Tai jau neblogai yra palyginus su tuo, kas būdavo anksčiau. Kita bėda, kuri iš tiesų nenugalėta ir kuri, na, Lietuvoje tikrai siekia epidemijos lygį, tai yra kraujo riebalų arba lipidų padidėjimas, tos vadinamos dislipidemijos. Anksčiau, kai vadindavo daug cholesterolio. Tai yra truputį kai kada sudėtingiau negu vien cholesterolis, yra ir daugiau tų kraujo riebalų, kurie gali būtent pažeisti kraujagyslės. Na, šioj problemai mes atsiliekam ir esam paskutiniai vietoje Europoje. Pagal kraujo riebalų dydį mes esam pirmoji vietoje, pagal jų gydimą esam paskutiniai. Tas buvo iki paskutinių metų. Paskutiniais metais ir, manau, vykdant šią programą ir švietėjišką bet kokią funkciją, kurią vykdo medikai. Ir televizija. Nu, tai medikai negalėtų švietėjiškos funkcijos be medijos atstovų be abejo vykdyti. Ir manau, kad tie rezultatai jau gerėja truputėlį. Na, mūsų gretimos šalis, kurios yra aplink mus ir didžiosios šalis, tarkim, Suomija, dabar jau Slovenija, Jungtinėse valstijose, buvo pasiekta nemažai mažinant širdies kraujagyslių mirčių skaičių. Svečiai Slovenijos, profesorius Zlatko Fras, savo pranešime pateikusi faktus, kad Slovenija ženkliai beveik perpus sumažino sergamumą ir mirtingumą nuo širdies ir kraujagyslių ligų, paprašėme pasidalinti tokių puikių pasiekimų paslaptimi. Profesorius Zlatko Fras pasakė, kad Slovenijoje buvo įgyvendinta programa išsiaiškinusi, kiek ir kokius rizikos faktorius turi šalies gyventojai. Juos veiksmingai koregavo. Išsiaiškinę, kad net 80% nežino, kaip keisti savo gyvenseną, kreipėsi į vyriausybę, į masinės informacijos priemonės ir bendromis, valdžios, nevyriausybinių organizacijų, žurnalistų, medikų pastangomis buvo pasiekti tokie puikūs rezultatai. Slovėnai gyvena ir sveikiau, ir ilgiau. Turime iš ko pasimokyti. Pirmas profesoriau, dabar klausimas, kurį aš visada užduodavau pokalbio pabaigoje profesoriui Liubomirui Lausevičiui, jūsų tėveliui, kuris buvo mano ir mokytojas, mylimasis, ir išugdęs daugybę
gydytojų. Aš klausdavau jo visada, sakydavau, profesoriau, jums teko gydyti miokardo infarktą dėl didelio džiaugsmo, ar daugiau dėl visokių įtampų, stresų, pykčių, neapykantų. Ką sakysit jūs? Aš manau, be abejo, per didelis koks tai džiaugsmas, neadekvatiškas, gal galėtų ką nors sukelti, bet... Jeigu mano, milijonus penkis laimėtume, tai džiaugsmas lydimas streso. Bet šiaip vienaip ar kitaip, aš manau, nuolatinis, nenutrūkstamas stresas, neigiamos emocijos, depresija, tie negeri visokie jausmai, apie kuriuos aš daug kartų šnekėjau, aš turiu net savo pavadinimą P. Pavydas, pagieža, pikdžiugiškumas... O tie dalykai, kurie dažnai reiškia pasimato, tai, sakykime, iš tiesų jum pakenks. Ir aš galvoju, kad... Pakenks ir artimiesiems, ir pačiam. Jums. Aš manau, draugiškumas, geranoriškumas, bandymas vienas kitam pagelbėti, neįkast, vienas kitą pagirti, jeigu tik yra galimybė, iš tiesų jums pagelbės. Sveiko žmogaus kodas 03514050. 0. Nerūkyk, atsikratyk antsvorio. Kasdien 3. 3 km pėsčiomis arba 30 minučių vidutinio intensyvumo fizinis darbas. 5. 5 porcijos daržovių ir vaisių. 140. Kraujospūdis mažesnis kaip 140 mm gyvsidabrio sultelio. 5. Cholesterolio kiekis kraujuje mažesnis kaip 5 mm litre. 3. Mažo tankio lipoproteinų cholesterolis mažesnis kaip 3 mm litre. 0. Nėra antsvorio ir cukrinio diabeto.